Tai aš iš tikrųjų galiu tik tai pasidžiaugti, kad per paskutinius 20 metų, kiek veikia Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionys demokratai, mes 8 metus buvome valdžioje, buvome valdantieji, iš tų 8 metų man teko 5 metus būti ministro pirmininku. Tai iš tikrųjų per tai sukaupta daug patirties, kurią aš manau mes ir toliau stengsimės telkdami žmonės iš tikrųjų išnaudoti tam, kad eiti kartu su Lietuva į priekį. Keistas vienas šališkumas. Partija yra tam, kad laimėtų rinkimus. Jau turėtų būti praeityje ir tokios sampratos, kad reikia kažką įveikti. Labai dažnai reikia įveikti patiems save. Tai galbūt kvietimas išlipti iš eketės. Ir galbūt Tėvynės sąjunga gali būti ta struktūra, kuri pamėtės lentą laikytis ir lipti iš eketės.